Kad būtų galima atlaisvinti dabar galiojančius karantino suvaržymus, būtina skiepytis, teigia medikai. O kad šiuo metu šalyje naudojamos vakcinos veikia akivaizdu, sako Respublikinės Panevėžio ligoninės vadovas ir pateikia įstaigos pavyzdį. Gruodžio 27 dieną, prieš pradedant skiepus, Panevėžio ligoninėje sirgo apie 400 darbuotojų. Ir buvo labai sunku dėl to, kad jų visada trūko. Bet paskiepijus šiandien tai yra pavieniai atvejai. Ir norėčiau ką pabrėžti, kad šitie pavieniai atvejai yra tarpė tų, kurie atsisakė skiepytis. O tie, kurie pasiskiepijo, jų mes turim per 1200 darbuotojų, jie nei serga, nei turi problemų. Tai reiškia, mes patys galim būti geriausių pavyzdžių visiems Panevėžio krašto gyventojams, kad skiepas yra tas teisingas kelias į geresnį gyvenimą. Kaip žmogus galėtų nebesirgti COVID lyga yra du būdai. Vienas būdas yra susirgti šią lygą, įgauti imunitetą ir vėliau nebesirgti šią lygą. Kitas būdas yra vakcinacija, kurio metu žmogui sukeliamas imunitetas prieš tą virusą. Čia yra labai didelė loterija. Ko mes norim? Ar mes norim, kad lyga pasireikštų ir neduok dieve, nenuvažiuotumėm iki reanimacijos, kuomet išeitis yra pakankamai liūdnos su šia lyga? Ar mes norime pasiskiepyti ir palaukti kelias dienas su nedaug pakilusia temperatūra, ar galbūt paskauda dūrio vietoj, nes ir įsidūrus su paprastada, tai skauda žmogui. Ir turėti tokį pat ir nedidesnį imunitetą. Šiandien dienai galiu pasakyti taip. Infekcinių ligų klinikoje guli 42. Covidiniai ligoniai ir dar plus 10 įtarimai. Visi yra suaugę žmonės. Amžius, kas yra liūdniausia, jaunėja. Jau ne vien tik virš 80 metų, o dabar taip pagrindas yra nuo 50 iki 80 metų. Ir aišku, ligoniai guli tik patys sunkiausiai. Deja, didėjant COVID-19 sergančiųjų skaičių šalyje, didinti ligos pakirstiems pacientams reikalingų lovų skaičių yra priverstos ir ligoninės. Tokių lovų Panevėžyje kasdien vis dar reikia mažiausiai 40. Tad esant galimybei pasiskiepyti, gydytojas pulmonologas Mindaugas Vaitkus ragina tai padaryti. Persirgus SARS-CoV-2 koronavirusu pacientams lieka stiprus liekamieji reiškiniai, o komplikacijos ypač pažeidžia plaučius. Pasakysiu taip, na, paprastai žmogiškai tai yra tikrai abiejų plaučių nuo viršaus iki apačios kairio ir dešinio uždegimas, kaip paprasto uždegimo metu. Būna pažįsta, na, dešimtadalis plaučio, kokia, na, blogiausio atveju pusė plaučio. Čia visi plaučiai, vos ne 100% visi plaučiai pažįsti. Orui patekti į kraują beveik nebėra kaip. Nes plautis pažeistas, o plautis yra pagrindinis organas tam, kad mes galėtume kvepuoti. Žmogus nebeikvepia, jis dūsta. Atitinkamai dūsta visas organizmas, dūsta širdis, gaunasi toks kaip ir infarktas kabutėse, dūsta smegenis, žmogus tampa nesąmoningas ir blogiausias variantas, kai visiškai žmogus ir uždūsta. Gripo virusas, jis būna irgi, pasireiškia lygiai tais pačiais simptomais ir netgi esam turėję gripo viruso atveju, kad ir reanimacija patinka, bet ne tokiais skaičiais. Ne taip stipriai virusas kenkia žmonėm. Ir po gripo dažniausiai viskas pakankamai greitai susitvarko, žmogus grįžta į tą savo buvusį gyvenimą, vadinkim, gerai, sveikai. O su šiuo virusu žmogus labai ilgai jo organizmas atsistatinėja. Viruso nebėra, jis jau susitvarkęs, jis jau turi net imunitetą, virusas jau sukovoja su virusu tas organizmas, bet jis labai ilgai atsistatinėja netgi kelis mėnesius po lygos. Ir jie būna pacientai atvyksta pas mus į konsultacinę polikliniką, kaip pas pulmonologą, tai dėl kvėpavimo sutrikimų, dėl dusulio, dėl pakitimų plaučiuose. Gydymo nėra. Gydymas vienintelis laikas, reikia leisti tiesiog organizmui tvarkytis. Kas bus toliau po metų, po dviejų, labai geras klausimas, sudėtingas, nėra jokių dar rezultatų. Ar kas kaip nors tie plaučiai pradės randėti, ar dar kažkas darysis, vėlgi lauksim. Bet ar tai yra
tai, dėl ko reiktų nesiskiepyti ir galbūt va, aš susirgsiu, persirgsiu, gausiu imunitetą, aš abejoju. Pas mus atvažiuoja pacientai sergantis sunkiausia COVID forma, maždaug iki 10% visų sergančių COVID infekcija, būklė pasunkėja ir yra reikalingas gydymas reanimacijos skyriuje. Ir dažniausiai, ką pažeidžia COVID infekcija, COVID virusas yra plaučiai, tai pas mus patenka pacientai su ryškiu kvėpavimo funkcijos nepakankamumu. Dažniausiai toks plaučių pažeidimas išsivysto ne pačioje ligos pradžioje, bet šiek tiek vėlesnių laikotarpių, po savaitės, dažnai po dviejų. Medikai prašo gyventojų ir toliau laikytis karantino nurodymų, nes esant būtinybei slaugyti daug COVID-19 pacientų nukenčia kiti asmenys, kuriems yra reikalinga skubi pagalba. Vakcina patekimo į ligoninę dėl COVID-19 komplikacijų tikimybę sumažina ko ne 100%. Tad tie, kurie jau sulaukė ar artimiausių metų sulauks kvietimo skiepytis, yra raginami neabejoti.